Sveikatos mokslo universiteto doktorantė ir lektorė Jolita Stabrauskinė tyrinėja tai, kas lieka greipfrutą suvalgius ir ką išmetame – žieveles. Sako, juose daug aktyvių sveikatai ypač palankių junginių. Mūsų pagrindinis taikinys yra junginiai naringinas ir naringininas, tai jie pasižymi stipriom antioksidacinėm savybėm, prieš uždegiminių, antivirusinių, antibakterinių veikimų, taip pat veikia tam tikras vėžinės ląsteles. Mokslininkus ypač domina greipfruto žievėje ir vidinėse karčiose pertvarose esančios medžiagos. Kartumas tai rodo, kad būtent šioje medžiagoje yra daug aktyvių junginių, tai būtent naringino, kuris ir turi tą teigiamą poveikį. Naringinas slopina vėžį sukeliančius junginius, todėl ieškomos technologijos vaistams sukurti. Džiavintas greipfrutų žieveles galima naudoti ir kaip prieskonį. Tik prieš lupant mokslininkės patarė greipfrutą pusvalandį pamirkyti vandenyje su soda. Tokią žievelę jau galima džiavinti. Mes žieveles išdžiaviname, toliau jas sumalame į miltelius ir iš miltelių yra gaunami ekstraktai. Ekstraktai yra paverčiami milteliais, naudojant pagalbinės medžiagas ir tam tikras technologijas. Vėliau tie milteliai yra panaudojami gaminant kapsulės, tabletės, 3D tabletės arba geriamas gelinės formas. Greipfrutai citrusų karaliais vadinami ne veltui. Jie normalizuoja kraujagyslių darbą, mažina cukraus kiekį organizme, gerina atmintį ir padeda sutelkti dėmesį, mažina nuovargį. Labai tinka esant peršalimo ligoms, kadangi pusėje greipfrukto randame beveik visos dienos vitamino C normą. Puikiai tinka norintis skatinti medžiagų apykaitą, kadangi yra be galo daug skaidulų. Taip pat mažina trigliceridų kiekį, tad tinka cholesterolio kiekiui reguliuoti. Viename greipfrute skaičiuojama yra kone pusšimtis naudingų cheminių medžiagų. Jo sudėtyje pamatysime begalį įvairiausią cheminių medžiagų. Ir šitos medžiagos išlieka ir šviežiose sultise, ir taip pat mes dalį medžiagų galime rasti ir šitoje antrinėje žaliavoje. Profesorė moko, kaip pasidaryti šventinį detoksikuojantį imunitetą stiprinantį gėrimą. Jam reikės vieno greipfruto sulčių. Tada reikia labai mažo kiekio, tai yra arbatinio šaukštelio citrinų sulčių. Dar šlakelio alyvuogių aliejaus. Kad dar mūsų tonizuojantis efektas sustiprėtų, reikia nepamiršti cinamono. Tai šlakelis aromatingo cinamono ir mūsų gėrimas bus paruoštas. Jeigu mes turime padidėjusį ar sumažėjusį skrandžio rūgštingumą, mums gali pagelbėti medus. Jeigu mūsų rūgštingumas yra per mažas, šaukštelį medaus mes dedame į šaltas greipfruktų sultis. Jeigu yra per didelis, reikėtų ištirpinti šiltame vandenyje ir truputėlį įdėti. Tokį gėrimą, kaip ir grynas greipfrutų sultis, naudoti rekomenduojama ribotą laiką. Reporterė Loreta Mačiulienė, Kaunas.